Sveiki. Šiandieną norėčiau pakalbėti vieną temą, kuri išties yra ir opi, ir labai svarbi. Norėčiau pakalbėti apie vaikus, kuriuos mes vadiname tais. Gana dažnai sakome, na žinai, tas vaikas, na tokie vaikai. Ir ką mes dažniausiai turime omenyje, tai yra vaikai, kurie na, dažnai elgiasi netinkamai. Arba turi psichologinių vidinių problemų, arba su jais būna sunku susitarti. Galbūt jie sugriauna, na, mums atrodančią gerą klasės ar darželio grupės dinamiką. Ir iš tiesų, dažnai tenka girdėti, kaip mes norime, na, bėgti nuo tų situacijų. Tenka girdėti tiek pedagogų, tiek tėvų klausimus, ką mums daryti, kaipgi mums, na, pasakyti, jog tas vaikas, na, pasitrauktų iš mūsų bendruomenės, kaip man izoliuoti vaiką nuo va šito vaiko. Ir iš ties, tuomet man kyla labai dviprasmiški jausmai. Visų pirma, aš suprantu, jog yra tikrai sunku ir tikrai gali iškilti sunkumų, kuomet kažkas šalia netinkamai elgiasi, ar galbūt kažkas netgi tyčiasi ar žaloja mūsų vaiką. Tačiau tuo pačiu, na, atsisuku į tą vaiką ir tuomet man kyla, na, tikrai daug klausimų. Ir aš vaike matau vaiką. Aš suprantu, jog, na, jis negali įtakoti savo šeimos istorijos, jog jis negali įtakoti savo aplinkos, jog jis negali įtakoti savo patirties. Ir tuomet iš ties, na, klausiu savęs, ar tas vaikas yra kaltas dėl to, kad jis patyrė labai labai daug skausmo, labai daug pažeminimo ir daug sunkių išgyvenimų ir jis dabar tiesiog nebežino, ką su tuo daryti. Ar tas vaikas yra kaltas, jeigu jis, na, nebuvo laiku tinkamai mokamas? O galbūt jis buvo mokamas, tačiau jam buvo sunku išmokti. Ar vaikas yra kaltas dėl to, jog jisai, na, gyveno netinkamoje aplinkoje? Ir ar vaikas yra kaltas dėl to, kad jam neišeina sutramdyti savo impulsų? Ir tuomet kyla klausimas, kasgi iš mūsų esame atsakingi? Ar atsakingas yra vaikas, kuris visgi dar yra vaikas, ar atsakingai esame mes suaugę ir nesvarbu, ar tai yra kaimynai, ar tai yra mokykla, ar tai yra darželis, ar tai yra kiti suaugę. Gana dažnai mes mėgstame, na, bėgti nuo atsakomybės ir permesti kitiem, liktai kažkas kitas turėtų daryti, tačiau klausimas, na, ar tokiu būdu mes kažką gero pasieksime. Kitas klausimas, kuris man kyla, tai ar išmesdami vaiką, pažemindami dar kartą vaiką, galbūt yra penktas ar galbūt yra dešimtas kartas, ar mes išmokysime jį tinkamai elgtis, ar mes padėsime jam pamatyti kitokį gyvenimą ir ar mes jam padėsime ugdyti kitokias savybės. Ir aš tikrai labai giliai šioje vietoje bejoju. Ir taip pat tada susimastau, jog aš esu labai laiminga, jog gyvenu puikioje aplinkoje, jog mano šeimoje viskas yra gerai, tačiau ar aš galiu būti tikra dėl to, kad man taip niekada nebus, kad nebus mano vaikam, mano artimiesiams, mano anūkams, ar aš galiu būti tikra, jog manęs neištiks kažkokios nelaimės, ligos, ar, na, nedaug dieve, dar kažkokios kitos nelaimės, ir aš suprantu, kad aš negaliu būti tikra, ir jeigu mano artimoje aplinkoje tas nutiktų, ir kažkuris vaikas mano artimoje aplinkoje šitaip gyventų, jaustųsi, ką aš tuomet norėčiau pasakyti? Ką aš tuomet norėčiau pasakyti tiem žmonėm, kurie jį pažemina ir vadina, na, tuo vaiku? Tačioje vietoje tikrai norėčiau pakviesti visus mus pagalvoti apie tai, jog išties yra baisu. Tikrai gali būti baisu tuomet, kai mums atrodo, kad šis vaikas, na, gali padaryti netinkamą įtaką mūsų vaikui. Gali būti baisu, jog galbūt, na, mes nesame iki galo saugus ar ramus. Tačiau ar mūsų vaikas, kuris dabar, na, gyvena tikrai puikioje ir gerai aplinkoje, ar jis visą gyvenimą bus, na, tik tai tokioje tikrai visiškai saugioje ir visiškai geroje aplinkoje? Ir labai tikėtina, kad vaikui teks patirti viską, tai galbūt tai yra puiki vieta, kur vaikas gali pasimokyti. Mes galime būti šalia vaiko, be abejo jį saugoti, be abejo jį ginti, tačiau mes galime padėti jam suprasti kitą vaiką. Galime įprasminti tą patirtį, galime padėti suprasti, kad kitas dar mokosi, galime padėti išgyventi tas negatyves emocijas, kurios kyla.
Ir aš manau, kad tai ir mūsų pačių vaikai būtų žymiai didesnis indėlis, negu tiesiog pabėgti, pasitraukti, užsimerkti ir nematyti problemos. Tad iš ties dabar yra gražus metas, kalėdų laukimas. Ir linkiu visiems pagalvoti apie tai, kad mes patys esame atsakingi ne tik už savo šeimą, tačiau ir už visą visuomenę ir už tuos vaikus, kurie galbūt negauna ar negavo kažkurio metu jiems tinkamo ugdymo ir tinkamos pagalbos. Tad šiomis mintimis aš linkiu gražių švenčių ir galbūt pasirūpinti kažkuriuo vienu vaiku, kuris yra šalia jūsų.